normaliu balsavimu. Tiesiog kodėl manot, kad jis yra nebetinkamas? Taip, aš balsavau už, kadangi pagal Seimo statutą yra numatyta po praeito nutarimo prieimimo tiesiog procedūrinė, dar viena procedūra ir dabar pateikimo stadijoje balsavome už ir Teisės teisėtvarkos komitetas turi išnagrinėti visus klausimus. O jūsų motyvai kokie? Todėl, kad aš už praeitą nutarimą balsavau už, nes manau, kad prokuratūros sistemoje tikrai įsivyravęs yra chaosas ir ta psichologinė atmosfera, kuri tvyro tenai, tikrai duoda neigiamą, aš galvoju, kad atsiliepia tiesiog neigiamai į tą pačią visą bendrą darbo kokybę. Ir tuo aspektu aš tikiu Teisės teisėtvarkos komitetui, kad jie kaip šakinis komitetas atsakingai išnagrinėjo ir pateikė savo nuomonę. Tai šiaip pritariu. Ar nereikia duoti pasitaisyti prokurorui? Čia ne vaikų darželis, kad leistume šiandien pabarti, rytoj pasitaisyti. Tai yra labai atsakingos pareigos, kurių funkcijas ir atsakomybė apibrėžia mūsų tiek konstitucija, tiek kiti įstatymai. Ir pareigūnai, įdami į savo pareigas, turi nuo pat pirmos dienos suprasti savo atsakomybės lygį. Ar susidėmai neišduosiu jūs per galutinį balsavimą, nes jau šiandien per pusę balsavo? Šiandien ne man klausimas. O jūs vertinat būsimą koaliciją su prezidentūra, nes prezidentė jau iš anksto pasakė, kad tikrai neklausys Seimo ir neatleis prokurorą. Čia klausimas ne man. O kaip jūs manot, koks bus galutinis? Motyvas, dėl ko jinai neprims sprendimo, tai tikrai buvo netinkamas, nes aš kaip jau ir minėjau. Na, jūs patys susiskaičiuokit aritmetiškai, ar tai takoja darbo partijos balsai. Tai ne. Tai reiškia, tas motyvas atkrenta, nes kažkaip negerai su aritmetika, o kito motyvo iš prezidentės negirdėjom, gal jinai persigalvos. Ačiū.